it's difficult, difficult situation for us at this moment. So we compete like one half, but it looks like we are short with the small guys in rotation. So like third quarter, we see like third game in a row we are losing like 10 points. And those points are coming from the fast break, from our turnovers. We did it again in the middle of the court, and it's very difficult in with 7-8 guys to make that rotation, because we have more big guys and less small guys. So, and it's hard, yeah, when you cannot put all energy in offense to make that driving kick. It requires the energy. So as well, we had I believe a lot of open shots. So like Daniel, Jokubas, so they had their shots. Yeah, so we just shoot how much there is, 27%. So to win this game, it's actually too low number, even if we won rebound. But our ball is not moving enough. So. Because probably they packed the paint, we passed the ball out, we missed a shot, and there is there is no assist. Then we start to couple shots not going in. We try to drive, we try to get something inside, but still you need to pass out. Still you need to pass out because they are collapsed. So, and in a game against Pasvalis or Neveges, we scored like 60%, 50% threes, and then it's easy to play because it's normal basketball situation. But today we didn't make the shots. Situacija komandoje nėra lengva, kovojam du kėlinius. Sudėtinga kovoti, kai rotacijoje yra 7-8 žaidėjai, ypač sudėtinga gynėjų grandy. Nepataikom metimų, kelias rungtynės laimėjom, pataikydami tritaškius gerų procentų. Šį kartą taip nebuvo, dėl to sudėtinga kovoti. Now it's 8 days until your next game in LKL. You're gonna play against Neveges. What is the most important to do in this 8 days? Rest, refresh our minds. Come to the practice. Still with passion. I understand it's difficult for the guys maybe, but we need to figure out this. Then we need to just prepare like for every next game. So the season is intensive. This is probably the first week we don't have a game in the middle, so we have more time to manage maybe some technical things as well. So we will do it. Reikia ištaisyti klaidas, turime pasilsėti ir ruoštis kitoms rungtynėms. Aš esu labai patenkintas taip tuo, kaip mes laimėjom. Mes laimėjom labai tiksliai vykdydami žaidybinį planą. Mes žinojom, ką mes darom, mes žinojom, kodėl tai darom, ir mes gerai išpildėm ir buvom užteko kantrybės sunkiais momentais nepamesti to plano ir išlikti jame, ir aš esu labai labai laimingas po šitos pergalės. Tiek trumpai. Pirmoje rungtynių pusėje, atrodo, nei vienai komandai nepavyko susikrauti to solidesnio pranašumo, labai lygi kova buvo, bet po ilgosios pertraukos įgyjote tą dviženklį pranašumą ir daugiau mažiau kontroliavote situaciją. Ką pavyko pakeisti po tos ilgosios pertraukos, kad pavyko perimti tą kontrolę ir ramiai? Nepakeitėm daug, gal tik tai vieną akcentą gynybui pakeitėm, kadangi Bezbratis šiandien gerai jautėsi per triškę. Turėjome prie to prisitaikyti ir tik vieną tą pakeitimą pakeitėm, viskas. Nors rezultatas buvo lygus, mes buvom patenkinti pirmą pusę ir mes išlikom žaidimo plane ir mes dėl to laimėjom. Ir pabaigai, treneri, praeitoje konferencijoje minėjote, kad Kalibui ieškoma nauja komanda, taip pat jau žinome Danielio situaciją, Artūras Jomantas, žaidžiantysis sporto direktorius, minėjo, kad jau ieškoma pamaina, ieškomas papildymas, galbūt galite atskleisti, kaip sekasi ir kada galima tikėtis tą papildymą. Mes tikimės, kad labai greitai, labai tikimės, kad per ateinančią savaitę jau turėsime žmogų.